Nuo 1992 metų, kai Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga tapo Pasaulio aklųjų ir silpnaregių sąjungos nare, Lietuvoje pradėta minėti pasaulinė baltosios lazdelės diena. Baltosios lazdelės diena pradėta minėti Prancūzijoje ir iniciatyva buvo parodyta tam, kad iš bendro konteksto išskirti žmonės su regos negalia ir buvo sugalvotas toks būdas, kad išsiskirtų žmonės iš bendros masės. Duota balta lazdelė, ypač tai susijęs su transportu, kad vairuotojai galėtų atkreipti dėmesį. Aš noriu visiems čia, kurie įlips į šitą sceną, palinkėti, kad jie pasirodytų kuo gražiausiai, kuo geriausiai, suteiktų mums daug gražių akimirkų ir paprašyti, kad tikrai nesijaudinkime. Mes visi esame geri draugai ir būsime vieni kitiems tolerantiški ir atlaidūs. Šios dienos minėjimas vyksta kasmet spalio 15 dieną. Tokiu būdu siekiama atkreipti visuomenės dėmesį regėjimo negalią turinčių žmonių problemas. Žmonės su regos negalia tai yra tie patys žmonės, tik tai turintys tą problemą, kad turi regos negalią. Tai didžioji dalis tų problemų, kurios yra aktualios kiekvienam mūsų valstybės gyventojui, kiekvienam Lietuvos piliečiui, jos yra aktualios ir mūsų bendruomenės žmonėms. Žinoma, yra tokių specifinių dalykų, kurie galbūt gerai matantiems žmonėms netrodo problema, o mūsų žmonėms tai yra problema. Tai yra viešosios fizinės aplinkos pritaikymas, administracinių pastatų, poliklinikų, savivaldybių pastatų, vienokių ar kitokių įstaigų prieinamumas, garsinės informacijos. Na, tie dalykai, kurie galbūt, kaip dabar yra madinga sakyti, yra universalaus dizaino arba universalaus prieinamumo dalykai. Nes tai yra aktualu ne tik tai žmonėms su regos negalia, bet tai yra aktualu ir vyresnio amžiaus žmonėms, viešasis transportas, stotelės, šaligatviai, borteliai, visi tie dalykai, kurie vienaip ar kitaip kiekvieną dieną mums yra reikalingi, kad būtų patogus, tai tos problemos yra. Estijos aklųjų sąjungos pirmininkas Jakobas Rosinas akcentuoja problemas, kurios paliečia visas 3 Baltijos šalis. Viena didžiausių – parama bei lėšų stygius. Pasak Estijos aklųjų pirmininko, galima padaryti daug daugiau dėl šios bendruomenės, nes idėjų ir žmogiškųjų išteklių užtenka, bet tam trūksta finansavimo. Kita didelė problema – visuomenė. Visuomenė dar yra mažai susipažinusi su aklųjų pasauliu ir su jais susijusiais iššūkiais. Žmonės pamatę akląjį gatvėje nežino, kaip su juo bendrauti, elgtis, net nežino, kaip paklausti, ar reikia pagalbos. Juk aklieji yra dalis visuomenės. Jie yra visiškai normalūs žmonės, kuriems kartais reikia paaiškinti dalykų žodžiais, nes jie nemato. Turime išmokyti visuomenę, kad žmonės žinotų, kaip tai padaryti, teigia Jakobas. Ну, я думаю, самая большая проблема у нас у всех общая, даже, я бы сказала, в Евросоюзе и даже во всей... Manau, pati didžiausia problema tiek Latvijoje, tiek visoje Europos Sąjungoje – tai įsidarbinimo problema. Tai svarbiausia ir didžiausia problema. Turėdami regos negalią, žmonės gali gauti gerą išsilavinimą, dalyvauti įvairiuose renginiuose, būreliuose. Tačiau svarbiausia, žinoma, turėti darbą, gauti atlyginimą, kad galėtų išlaikyti save ir savo šeimą. Работать и получать зарплату, чтобы можно было и семью содержать, и себя. Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga glaudžiai bendradarbiauja su Latvijos ir Estijos organizacijomis ir vykdo 2 pagrindinius bendrus susitarimus. Kartą metuose vyksta Baltijos šalių asociacijos narių susitikimai ir problematikos aptarimai, o kas 2 metus vis kitoje Baltijos šalyje vyksta Baltijos banga festivaliai. Pirmasis toks festivalis įvyko 1963 metais. Ir čia suvažiuoja meno mėgėjų kolektyvai, kurie pabendrauja, pasirodo, turim bendrą koncertą. Tai yra toksai kultūrinis renginys, kuris iš tikrųjų pasiteisinęs yra. Iš pradžių tai buvo estradinės muzikos festivalis daugiau, dabar jau mes tuos žanrus įvairius stengiamės pritaikyti šito festivalio rėmuose. Ir kas 2 metai mes susitinkame. Praeitą kartą buvom Estijoje, Latvijoje, dabar susitinkam būtent Lietuvoje, Kaune.
Ну, я думаю, больше всего значит того, что мы встречаемся. Svarbiausia yra tai, kad susitinka visa Baltijos šalių aklųjų bendruomenė ir jos veikloje dalyvaujantys žmonės, norintys išreikšti savo individualumą. Manau, kad aklajam labai svarbu pajusti, kad jis kažką gali be kitų žmonių pagalbos. Kad ir regėjimo negalią turintys žmonės, neužsidarydami tarp keturių sienų, gali save realizuoti ir daryti tai, kas patinka. Šokti, dainuoti, vaidinti teatre. То, что нравится делать, петь, танцевать, играть в театр, что угодно. Pasak Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos pirmininko Sigito Armono, šis festivalis yra viena iš formų bendrauti asociacijoms, nevyriausybinėms organizacijoms. Renginio metu keičiamasi patirtimi bei nuomonėmis, o patiems dalyviams tai galimybė būti kartu pakeičiant aplinką, išgirsti, ką kolegos veikia ar yra nuveikę Latvijoje ir Estijoje. Kiekvienam dalyviui tai yra paskata ir galimybė išeiti į atviresnę sceną. Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos pirmininko žodžiams antrina ir Estijos aklųjų sąjungos pirmininkas Jakobas Rosinas. Yes, we came to Lithuania. Mes atvykome į Lietuvą dėl Baltijos banga festivalio. Tai svarbus renginys mums, nes dirbdami kiekvieną dieną mes retai susitinkame su Latvijos ar Lietuvos aklųjų sąjungos nariais. Mes retai komunikuojame. Bet šis renginys šiemet vykstantis Lietuvoje padeda mums susitikti ir bendrauti. Manau, labai svarbu yra tą Baltijos šalių vienybės jausmą integruoti į neregių bendruomenės sistemą, sustiprinti jį. Šis renginys prie to labai prisideda. Mes stengiamės bendradarbiauti daugelyje sričių, o muzikos festivalis Baltijos banga mus sujungia. Dažniausiai susitikimai su skirtingomis aklųjų sąjungomis vyksta labai aukštame lygyje. Latvijos ar Lietuvos valdybos nariai susitinka su Estijos valdybos nariais, bet festivalyje Baltijos banga susitinka visi žmonės, visi, kurie myli savo darbą. Jie gali artimiau susipažinti, pasikalbėti, parodyti norą bendradarbiauti. Ir šie skirtingų grupių artimi susitikimai yra labai svarbus. Būtent dėl to Baltijos banga yra toks šaunus renginys. Prieš 2 metus festivalis vyko Latvijoje Rygoje ir mes suteikėme jam naują kvėpavimą. Ir dabar festivalis trunka 3 dienas. Kiekviena šalis, kurioje vyksta festivalis, turi sugalvoti festivalio dainų tematiką, tai yra šio festivalio naujovė. Šiais metais Kaune kartu su neregiais festivalyje koncertuoja lietuvių folkroko grupė Atalija, kuri savo kūryboje jungia archaišką į lietuvių folklorą su roko, džiazo, indų muzikos elementais ir išraiškos priemonėmis. Tai seniausias ligšiol koncertuojantis lietuviško folkroko kolektyvas. Per daugiau nei 20 gyvavimo metų Atalija pelnė įvairaus amžiaus klausytojų prielankumą. Well, I think music is my life. I can't imagine my life. Man muzika reiškia gyvenimą, be jos neįsivaizduočiau savo gyvenimo. Dainuoju visą gyvenimą ir ji yra didžiulė dalis jo. Kiekvienas judesys kuria muzikos takelį mano galvoje. Aš galiu surasti skirtingus garsus apibūdinančius skirtingas mano gyvenimo situacijas. Yeah, I can find a song for every situation in my life. Man muzika reiškia viską, absoliučiai viską. Ir mano hobį, ir mano darbą, ir mano gyvenimą, ir mano egzistavimą šiame gyvenime, tai man muzika yra viskas. Pasaulis pilnas garsų, o muzika – puiki meno rūšis, galimybė kurti garsus, galimybė įsileisti tuos garsus į širdį. Tai nuostabus jausmas. Ir nesvarbu, ar šį jausmą kuria regintys ar neregintys atlikėjai. Festivalio Baltijos banga dalyviai drąsiai žengia į sceną net ir iš jaudulio virpančiomis rankomis. Ore tvyrantį bendrystės jausmą įprasmino Mano kraštas kūrinys, kurį tiek atlikėjai, tiek žiūrovai atliko kartu.